Sveikas, nedaneiteri, nu tai ką papasakosi? Mandravonės? Biški mąstyk, aš nekiu, panelė. Nešau. Tyliai, dabar. Taigi žiūrėk. Jau pasuk. Sakai, tipo, aš esu mūtais, o ne žaidžiu. Taigi čia jo į greitų metų prisižaisi. Gal tau. Ai, nors ne, aš tau neatsiūsiu, aš niekada aš tau atsiūsiu. Lygiai kada tu sėdėsi be admino. Vo, ir aš tučiusiu tau trimo čato tokį smulkų. Ten bus su tais donėtinimais parašyta. Bus parašyta, kai man bumeris buvo perspėjęs tipo, kad tenai neskelbta apie tavo visokius donėtinimus, kad aš tu taip į vienas mesiu. Ir tada žiūrėsim, ką tu man tada atsakysi. Kai tu kažkur ten rašiai, kad niekur niekas yra neskelbiama. Ir tada pažiūrėsim, kaip bus. Nu, aš tai... Nu... A, žinai, pats seniokas, kad tu greit admino neteksi, žinai, už ką? Per žydrūną neteksi. Aš tu galiu pasakyti, per žydrūną neteksi. Ir dar, žinai, vieną prikolą. Žydrūnas greit be Dyriko, o lygs. Tai žiūrėsim, ką tu tada padarysi. O žinai, dėl ko žydrūnas neteks Dyriko? Už tai, kad forume labai daug skelbėsi. O kas yra forumo parašyta adminu? Tai yra direktorių tenai papeikimai, pagyrimai. Pats pirmas John Carterio tekstas. Atrašymas į forumą blistas. Tai žinai, jau kiek fotkių yra, gan nemažai iš tikrųjų. Beliko nusiųsti. Pasiskaityk, kas yra parašyta. Ką tyri? Tu daužtas ar tu jau grinai sudaužytas, tu moki skaityti. Žiūrėk, aš tu dar garsiai paskaitysiu, žiūrėk, aš dabar vat, ant paprikolų naisiu, žinai, į forumą. Paskaitysiu, žinai. Nes tu toks biškis žiaurus, jis gerai žiūri. Direktorių, vo, direktorių papeikimai ir...